Barbaus iki Nekrošiaus. Vienas istorikas Lietuvos atsiradimą Europos pasaulio politinėme žemėlapyje pavadino Lietuvos pagonių imperijos iškilimu iš viduramžių ūkų. Mindaugas buvo tas pirmasis lietuvių kunigaikštis, kuriam pavyko ne tik įtvirtinti valdžią savo tėvoninėje žemėje, bet ir išplėsti ją į kitas lietuviškas ir rusėniškas žemės. Valdant Mindaugui, lietuviai, sausumos vikingai bent trumpam tapo karaliaus valdiniais, o Lietuvos žemių konfederacija karalyste. Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dekanas profesorius Rimvydas Petrauskas sako, kad Mindaugo pavaldinys Neries kunigaikštis Parbus yra pirmasis lietuvis iš viduramžių ūkų fiziškai atkeliavęs į vakarų Europą. Pirmasis žmogus, kurį galime įvardinti vardu ir apie kurį tiksliai žinome, kad jis pabuvojo vakarų Europoje, tai yra Parbus. Aišku, apie jį daugiau galima įsivaizduoti, kaip jūs sakote, ir teisingai daugiau galima įsivaizduoti, negu žinome realių žinių. Bet kita vertus, ta jo kelionė yra, ir jo asmuo yra bent keliose šaltiniuose. Paminėtas visų pirma, jis yra minimas Mindaugo, paties Mindaugo dokumentuose. Jis liūdėjo jo dokumentuose kaip jo aplinko žmogus, kuris patvirtina savo buvimu Mindaugo įsipareigojimus vokiečių ordinui. Tenai jis minimas kaip kunigaikštiško rango žmogus, Neries kunigaikštis. Beje, minimas ir jo sunus, Parbus jaunesnysis, vadinasi, tai yra tokia jau gana stipri giminė. Ir čia šitas pavyzdys iš karto galima ir daugiau pasakyti. Tai yra tas atvejis, kuomet mes matome, kaip ta tradicinė senoji gentinė aristokratija gali visai tai, Mindaugas neturi jos išžudyti. Ta aristokratija gali taikiai integruotis naujo jau monarcho valdžią suvienijusio žmogaus aplinkoje, pripažindami jo valdžią ir tuo būdu išsaugodami savo įtaką. Ir galbūt net jie plėsdami, įgaunant nuo jų pavedimo, kaip šiuo atveju Parbus. Ir Parbus dabar jau visai iš kito šaltinio, Iliuoto Livonijos kronika. Tas šaltinis, kuris tikrai labai daug mums papasakoja apie Mindaugą ir apie to meto įvairius dalykus, tai jis yra vienintelis šaltinis, kuris aprašo tą va, didžiąją pasiuntinybę, kuri gimė po to, kai Livonijos ordino magistras Andrėjus Štrilandas pats atvyko asmeniškai pas Mindaugą, ir jie čia kažkur Lietuvoje, vieta nėra dėja nurodyta, susitiko ir aptarė būsimą veiksmų planą. Tai yra Mindaugo krikštą, o galbūt ir nesutoliau sekusią karunaciją. Tačiau visam tam reikėjo nuvykti pas popiežių. Ir va taip gimė dabar jau pasiuntinybės idėja, ir Livonijos ordino magistro pasiuntiniai pasiėmė Mindaugo atstovą, kurio buvo pasirinktas Parbus ir iškeliavo pas popiežių. Kurie popiežių rado, veikiausiai, arba Milane, iš kur kiek vėliau popiežius paskelbė tas šitos pasinybės rezultatas, tas teigiamas popiežius nusteikimas Mindaugo atžvilgiu ir jo 6 dokumentai Mindaugo adresuoti, arba dar Perudžioje, kurioje taip pat popiežius tuo metu reziduodavo. Tai Parbus tikrai to žodžio prasme yra pirmas žinomas Lietuvos diplomatas ir pirmas žinomas asmuo, kuris nukeliavo taip toli į vakarų Europą. Gali būti, kad Parbus su popiežiumi, vienuoliais ir riteriais susikalbėjo vokiškai. Vokiečių ordinas turėjo turbūt ekspertų ir lietuvių, lotinų, italų ir kokių ten reikėjo kalbomis. Apie Parbus kalbinės kompetencijas dėja nežinome. Tačiau yra vienintelė dar jie tokia asmenė užuomenė, toje pačioje Livonijos valiotojų kronikoje apie jį, tai vokiečių kalba parašytas šaltinis. Jis yra apibūdinamas trumpai, lakoniškai, bet įtaigiai. Ein Redlich Hermann. Toks sumanus, protingas, net pažodžiui, net iškalbingas, galima taip sakyti, vyras. Tai kažkuria prasme tai atspindi jo tam tikrus diplomatinius sugebėjimus. Aš manau, visiškai tikrai logiška numanyti, kad jis mokėjo kalbų daugiau negu vieną. Galutinėme savo valdžios įtvirtinimo etape Mindaugas kovojo su savo brolėnais, Tautvilu ir Gedvidu. Ši kova nebuvo mandagi, bet ir netokia brutali, kaip kartais pasakojama. Jis tiesiog jie juos išprašė iš domeno, išprašė iš tuometinės Lietuvos, pasiūlydamas savo kariaunomis eiti į Rusijos žemes, kur ir Mindaugas žinojo, jie turbūt žinojo, kad yra valdų, kur galima įsitvirtinti tuose kunigaikštystėse, subirėjusios Kijevo Rusijos, pasiūlė pasitraukti. Ir todėl, sakyčiau, čia yra, gal yra teisinga, kad Mindaugas gana brutaliai tą vienijo Lietuvą, tačiau kartu tai yra galbūt ir istoriografijos, ir grožinės literatūros, gal pernelyg sureikšmintas tas dalykas, nes valstybės formavimas, valstybės vienimas, jis negali būti sėkmingas, jeigu jis remiasi karinę prievartą.
Bet Parbos pavyzdys, sakyčiau, kaip tik ir instruktyvus tuo dėl to, kad rodo, kaip galimi taikus integraciniai mechanizmai valdovo aplinkoje. Ar tai būtų šiaip valdžios pripažinimas, ar valdžios pripažinimas ir giminystės ryšių užmezgimas, jie tarpusavy tas elitas buvo glaudžiai susijęs ne tik draugystės ryšiais, bet ir šeimyniais, giminystės ryšiais, motinos, seseris, dukteris yra tas mediumas, ta pagalba, kuri dėka vat, užmesgami ryšiai tarp tų elitinių giminių. Ir tai įgalina šalia tų vat, karinių susidūrimo, karinių konfliktų, įgalina ir ta ganėtinai taikia integracija to valdančio tuo metu gana siauro kunigaikščiško elito viduje. Sujungęs po savo valdžią dabartinės Aukštaitijos žemės, Mindaugas lengviau plėtė valdas į rytus ir pietus, nei į vakarus. Sunkiau buvo su ta tolimesnė Žemaitija ir tai, kad Mindaugas nebuvo iki galo ten įsitvirtinęs ir rodo tas jos sprendimas už paramą Livonijos ordinui. Šitoje visoje tarpininkaujant krikšto procese ir gaunant karūną, Mindaugas buvo įsipareigojęs ordinui pripažinti tam tikras teritorijas. Tai nėra tas dovanojimas klasikinė šių dienų nuosavybės dovanojimo prasme, nes tokios tuo metu net beveik ir nebuvo. Tai buvo Mindaugas iš esmės savo dokumentais suteikė teisę Livonijos ordinui netrukdomai veikti tam tik ne visoje Žemaitijoje, tam tikrose Žemaitijos teritorijose, įsipareigodamas, kad jis tenai netrukdys ir nekonfliktuos, nekonkuruos su ordinu tenai. O toliau jo ordino reikalas yra mėginti įsitvirtinti. Kaip žinia, galbūt Mindaugas buvo toks toliaregis kaip po to Vytautas, kuris suvokė, kad ordinui gali pritrūkti pajėgų įsitvirtinti. Čia jau nežinia, bet faktas yra tas, kad ordinui, nepaisant jau tokių koncesijų jam Mindaugas suteiktų, taip ir Žemaitijoje įsitvirtinti nepavyko. Ir po to įvykęs Durbės mūšis, kur Žemaičiai sumušė ir gana tikrai labai skausmingai sumušė Livonijos ordino kariuomenę, parodė, kad tai nebuvo ta dovana, kurią ordinas galėjo taip pat imti ir ją disponuoti. Mindaugo valstybės pripažinimui labai padėjo to meto geopolitinė situacija. Ordinas ir Parbus tikrai gerai atliko savo darbą, bet kartu tai buvo iš tiesų labai gerai pavykusi konsteliacija. 1250 metais mirė ilgametis varžovas Inocento IV, labai žymus Šventosios Romos imperatorius Friedrichas II, dėl kurio aktyvių veiksmų popiežius Romoje negalėjo reziduoti. Dėl to ir šitie veiksmai vyksta, dar vis ne Romoje. Tačiau 50 metais jis miršta ir popiežius pradeda, užtrukusiais į Romą vis dėlto atvyks jau kiek vėliau, užtrukusia kaip nugalėtojo grįžimo kelionė savo tikrąją rezidenciją. Jis kurį laiką reziduoja Perudžioje, po to Milane ir vat šito vat esminio laikotarpio, jo valdžios kilimo laikotarpį jį aplanko ordino ir Parbos delegacija, papasakojusi jam apie naują galę kažkur tolimoje periferijoje. Ir popiežiui akivaizdžiai galvoj klostėsi tą mintis naujos karalystės, kurią jis pats sukuria, kuris pats pavedė ir pats savo dokumentu 51 metų Milane paskelbtų dokumentų, jis priema Mindaugo karalystę savo globą. Jis viena vertus ir popiežiaus valdžios įprasminimui, tai yra labai svarbus dalykas, kad jis tokį dalyką gali paskelbti. Bet ir Mindaugui tai yra naudinga. Jis tai yra tas nominalus vasalitetas, kuris niekaip negrasina jo suverenumui Lietuvoje, bet kartu iš anksto užkardo bet kokius kelius galimai Mindaugo priklausomybei, pavaldumui kažkam kitam. Jis yra tiesiog mes popiežiaus. Tas nominalus vasalas, viskas. Tokį vasalitetą net kartais pripažindavo ir Anglijos karalį, ir Lenkijos karalį, ir Vengrijos karalį. Tai gana tokia normali procedūra ir šiuo atveju galima kalbėti apie iš tiesų interesų sutapimą. Visiškai skirtingų interesų sutapimą, kuris ir leido įvykiams taip greit rutuliotis. Per porą metų įvyks esminiai dalykai. 51 krikštas, 53 Mindaugo karūnacija. Tikrai labai greit. Kartais teigiama, kad Mindaugo krikštas įvyko Vilniuje, bet tikrų žinių apie tai nėra. Iš Mindaugo laikų mes neturime nei vienos politinės vietos apibūdinimo, nei vienos geografinės vietovės apibūdinimo. Čia labai charakteringai parodo to meto valdymo stilių. Tar valdovas neturi tų jau labai pastovių rezidencijų. Jis, aišku, turi kažkokius dvarus. Rašo, kad karūnacijai turi vykti kažkokioje kūrėje Lietuvoje. Lietuvoje esančiame dvare. Popiežius palaimina šitos visus dalykus. Pats popiežius nežino, kur ta karūnacija vyks. Niekas negali ir net įliotų Livonijos kronikai, kuris šiaip jau gan taip paprašo iš tos įvykius. Ir dar vienas yra ten dokumentas, kuris šiek tiek praneša tokio anoniminio autoriaus kūrinys, apie kuriame taip pat pasakoma apie karūnaciją. Niekur, nei vienoje vietoje mes nerasime konkrečios vietos įvardymo. Tai tikrai daug ką pasako apie tuo metu politinę struktūrą Lietuvos. Tai žodžiu, yra tokių turbūt
grupė dvarų, kuriuose valdo valdovas, jis keliauja po savo šalį, bet neturi dar tų išsirinktų, tai kas bus vėliau vadinama pagrindinės rezidencijos, pagrindiniai tiesos tai valdovo. Popiežiaus globojami Mindaugas ir Morta atsidūrė nuožmios vidinės opozicijos akivaizdoje. 1253 metais įvykęs tas tikrai labai svarbus dalykas, Mindaugo karalystės įsteigimas ir ta karališkos poros karonacija. Toks tikrai labai, ypač iš laiko distancijos žvelgiant, tikrai niekas kito metu nežinojo, tai iš tiesų unikalus įvykis Lietuvos istorijoje, bet jis tuo metu Lietuvoje, jis aišku, sukūrė tam tikras naujas įtampas, kaip kiekviena naujovė. Jos dalis įtampų yra senos įtampos, čia yra, jos yra neišvengiamos, tai yra ankstyvoji monarchija. Jis tik ką sukūrė daugiau mažiau vieningą politinį darinį. Ir Lietuvos, ir tų laikų, ir kiek vėlesnės patirtis, ir kitų šalių patirtis rodo, kad ankstyvoji monarchija yra itin nestabilus politinis darinys. Šalia valdovo yra daug kitų kunigaikščių aukšto rango asmenų, kurie jaučia, kad jie taip pat turi teisę į tą valdžią ar jos dalį, kurie laukia tinkamos progos ir panašiai. Čia vienas dalykas, čia yra tradicinis, čia yra neišvengiamas. Kitas dalykas, tai yra nauja konfesinė situacija. Panašu, kad dalis visuomenės nenorėjo. Ir čia šiuo atveju ta opozicinė dalis, jai buvo geras pretekstas bandyti burtis apie šitą idėją. Galima manyti, kad Mindaugo aplinkoj pamažu formuojas ir tas Livonijos Liotos kronikoj per Mortos asmenį labai gerai išreikšta ta dviejų tokių dabar paskaitavom partijų arba grupuočių susiformavimas. Tai Morta, neveltui jos krikšto vardas net yra išlikęs. Panašu, kad tai, ką mes apie žinome, jinai yra vienas centrinių tos prokrikščioniškos grupuotės asmenų, kuri skatino Mindaugą išlaikyti tokius santykius su ordinu, toliau tęsti tą krikščioninimo darbą ir panašiai. Šalia buvo kita grupuotė, veikiausiai jos priekį vis labiau, jos priekį atsidūrė artimas Mindaugo giminaitės, jos sesers sūnus, seserėnas, kunigaikštis Treniota, kuris irgi jo yra aplinkos žmogus, jo giminaitės, gal net išugdytas jo, kaip dažnai su seserėnais būna dėdės aplinkoje, kuris atstovavo kitą liniją. Ir čia mes tikrai turime gana tokius įdomius aprašymus Livonijos Lietuvių kronikai, skaitant tą tokį tikrai drastišką apibūdinimą. Čia turbūt, aišku, kronikininkas įdėjo į Mortos burną, į lūpas įdėjo tą pasakymą, tas Treniota, tas afe vokiškai, tas Treniota, tas beždžionė, kuris va čia nori tave apgauti, bando perspėti tarsi dramatiškai sukurtas jau tas naratyvas, aišku, bet kita vertus jis turbūt dramatizuodamas perteikė tuos ir susidūrimus Mindaugo aplinkoje, kurie va ir vis dėlto ir baigėsi tragiškai. Tiek Mindaugui, tiek jo tai tiesioginiai karališkai linijai. Iki galo neaišku, ar prie sąmokslo prieš Mindaugą prisidėjo ir žemaičiai. Galimas dalykas, kad dalis žemaičių iš tiesų su Treniota kartu veikė, bet šiuo atveju esmingesnis buvo kitas sutarimas. Treniotos ir kito įtakingo kunigaikščio, nors šios kunigaikščio Daumanto, kurie pasinaudoja gal ir dar kitų žmonių parama, pasinaudoja Mindaugo kariaunos išvykimu, rado tinkamą metą užpuolė Mindaugą ir nužudė ne tik jį, bet ir jo sūnus, tarp kurių buvo tas vienas žmogus, kuriam jau buvo sukurta paveldėjimo situacija. Čia dar vienas svarbus dalykas, 1255 metai. Čia tikrai įvykiai labai greitai rutuliojasi. Praėjus vos dviem metam po Mindaugo oficialios karonacijos, kitas jau popiežius, Aleksandras IV, leido vainikuoti Mindaugo sūnų. Žodžiu, dar, kaip tuo metu sakydavo, yra sakoma, vivente regė. Esant gyvam valdovui, tai yra užtikrinimas Mindaugui karališkos dinastijos tęstinumą. Žodžiu, iš popiežių tikrai patys palankiausi sprendimai eina, bet vėlgi čia šiuo atveju tik tai galim kartu ir tokios komunikacijos stoką pajausti. Tame dokumente tuščia vieta, nėra rašytas Mindaugo sūnaus vardas. Vėlgi, turbūt žinoma, kad jis kelis turi, bet to gal nenorėtų ir suklysti, ir nebuvo tas vardas įrašytas. Bet šiuo atveju visa tai buvo tikrai užtikrinta. Bet vėlgi, po šito nužudimo neliko nei Mindaugo, nei jo dinastijos. Dar kurį laiką dar jo sūnus Stačiatikis bandė pretenduoti, dar ta dinastija liktai buvo, bet ilgainiui neliko Mindaugo dinastijos ir neliko tos krikščioniškos Lietuvos karalystės. Popiežius Inocentas IV krikščioniškai Lietuvos karalystėj buvo suteikęs teisę plėstis į netikėlių, tai yra stačiatikių ir totorių žemės. Ekspansija rytus turbūt buvo jau tuo metu tikrai jau kažkuria prasme užkoduotas dalykas dėl geopolitinės situacijos. Vakaruose buvo įsitvirtinę ordinai,
tiek Livonijai, tiek Prūsijai, o Lietuvos ta visa ekspansinė energija, kuri tikrai nebijotinai buvo sukaupta ir kariaunos, sukonsoliduotos dabar Mindaugo, vėliau Gediminaičių, jos rytuose suskilusiose Kijevo Rusios žemėse gavo labai tinkamą objektą. Tai popiežius gal nežinojo tiksliai, leisdamas jam plėsti, įpareigodamas net kažkuria prasme plėsti krikščionybę, popiežius nuspėjo, galima taip sakyti, tolesnės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės plėtros kryptis. Ar pagrindinė kryptį, pietus ir rytai. Mindaugo sūnus Vaišelga arba Vaišvilkas tapo pirmuoju Lietuvos kunigaikščiu, kuris valdė Rusios žemes, priėmęs stačiatikių tikėjimą. Vaišvilkas šiuo požiūriu yra svarbus pavyzdys, kad kol jisai dar nebuvo pastraukęs į vienuolyną, jis valdė Naugarduke. Ir Naugardukas, jau galima taip sakyti, vis tiek stačiatikiškai jau teritorija, ten pirmą kartą yra pritaikoma tai, kas praktiškai turbūt Gediminaičiai išplėtos tobuliausiai. Tai yra va, tas suderinimas interesų ekspansinės jėgos lietuvių ir juos priemančios vietinės gyventojų daugumos. Tai yra atvykęs Vaišelga, priema krikštą, įsipareigoja nenaikinti senovės tų visų principų ir pakankamai lankščiai integruoja tą vat, teritoriją Lietuvos valstybės sudėtį. Vėliau šitą mechanizmą sutiksime dar ne vieną kartą valdant įvairiems Gediminaičiams. Tai yra tas politinis sprendimas, kurį pirmą kartą matome Mindaugo laikais. Nors Treniotos vadovaujami sąmokslininkai nužudė ne tik Mindaugą, bet ir jo sūnus, Ruklį ir Rupeikį, Mindaugo sukurta politinė Lietuvos struktūra nebepasikeitė. Sakyčiau, čia yra pagrindinis Mindaugo palikimas. Kad visų pirma, pažiūrėkime, kaip vyksta konkurencija dėl sosto po Mindaugo nužudimo. Į valdžią iš pradžių pretenduoja tik tai tie asmenys, kurie gali parodyti, kurie yra artimesni ar tolimesni jo giminaičiai. Tai tiek Treniota, kuris į valdžią pretenduoja kaip Mindaugo seserėnas, toliau Vaišelga ar Vaišvilkas kaip Mindaugo sūnus ir galiausia Švarnas Galičio Valūnės kunigaikštis, dėl to, kad jis ir buvo Mindaugo žentas. Tai aiškiai rodo tą Mindaugo dar vis egzistuojantį Mindaugo šeimos dinastijos poveikį valdžios struktūrai. Antras dalykas, Mindaugo dinastijos nebelieka. Tačiau ir po Mindaugo nužudimo ir per visus tos kelis dešimtmečius užtrukusius, tikrai čia Lietuvos valstybingumai buvo turbūt viena iš pačių pavojingiausių situacijų, nes ne viena ankstyvoji valstybė neišgyvendavo tų pirmųjų tokių kovų dėl valdžios. Tai čia šiuo atveju ir yra tas turbūt tvariausias Mindaugo palikimas, kad jis sukūrė politinę organizaciją, sukūrė monarchiją, kad vėlesni įpėdiniai, vėlesnis konfliktuojančios pusės kovojo ne dėl išdraskimo to darinio, o visų pirma kovojo dėl tos vieningo valdovo padėties. Iš esmės tai yra ta monarchijos sėkla, kurią Mindaugas kartu su ir popiežiaus, karūnos pagalba, kažkuria prasme, paliko Lietuvoje ir nuo to laiko viskas. Krikščioniškos karalystės statuso daugiau Lietuva nepasiekė, tačiau Lietuva išlieka visiems laikams monarchija. Nors Lietuvos valstybingumas ne kartą buvo nutrūkęs, tam tikra prasme visi Lietuvos valdovai sėdėjo Mindaugo soste. O dabarties Lietuvos Respublikoje ne tik prezidentai, kiti šalies vadovai, bet ir mes visi esame karaliaus Mindaugo ir karalienės Mortos įpėdiniai.